Turbūt likome tą vieną komandą, kuri grįž iš turnyro nuleistom galvom. Tikrai turėjom ambicijų, bet kaip patys matėt, sulošėm tragišką, turbūt tragiškiausias savaitgalis, tragiškiausias rungtynės šį sezoną, tiek vakar, tiek šiandien. Kaip čia palyginti mūsų būsiną, kaip tas medžiotojas, kuris eina į medžioklę. Iš pradžių bandėm sumedžioti didelį grobį, šerną ar stirną kokį mažesnį, po to jau bandėm, gal gausim riebų kiškį, bet matom, kad grįžtam iš medžioklės tuščiom. Šiek tiek neramina tas, nes tai yra toks play-offų trumpas modelis, tai neramina, kaip mes sužaidėm tokias gana svarbias rungtynės. Ir dabar nieko kito nebelieka, kaip grįžti namo, bandyti padaryti išvadas ir žaisti toliau krepšinį. Šiandien apie šias dienos rungtynės irgi turbūt pirma psichologinė būsena ir atrodo noro buvo, kamuolius laimėjom bene dvigubai, bet atsirado toks nepasitikėjimas, atsirado toks, kaip aš sakiau, pradėjom drebėti mest, nemest ir nugalėjo tie, kurie buvo šiandien geresni. Tiek. Ar bus klausimų? Treneri, kaip gali komandai toliau sezone atsiliepti tokios dvi prastos rungtynės? Nežinau, psichologiškai tokie du sutriuškinimai, kai ambicijų tikrai buvo. Turbūt dvejopai gali numušti mūsų ambicijas, mūsų upą. Na, o tikri vyrai, kaip sakant, nusišluosto ašaras, snarglius ir padaro išvadas ir kaunasi toliau. Tai tikiuos, kad bus antras scenarius ir kad mes iš to pasimokinsim. O treneriai, bandant ieškoti tokio savaitgalio priežasčių, atrodo, komanda buvo pakilime, pateko į kitą čempionų lygos etapą, viskas kaip ir gerai. Kaip staiga taip Neptūnas sugriuvo šį savaitgalį? Na, dabar labai karšta, kad kažkokias daryti išvadas. Visų pirma, aišku, nepadėjo mums tai, kad nežaidėm be Granto. Ir tokiai komandai kaip mūsų, kuri vis tiek turi šiek tiek mažesnę rotaciją, kurio yra pagrindiniai keli žaidėjai, tai tokio žaidėjo netiktis atsiliepė. Na, bet čia pasiteisinimų turbūt nereikėtų iškoti. Tas pats Panevėžys šiandien neturėjo savo didelio žmogaus ir turėjo tokias pačias galimybės kaip mes. Na, nežinau, norėčiau sakyti, kad perdegėm psichologiškai. Atrodo, mokom žaisti krepšinį ir dar mokėjom prieš savaitę. Dar bus klausimų? Treneri, ką manote iš viso apie rungtynių dėl trečios vietos prasme tokiuose taurės turnyruose? Na, Lietuvoje tas gal nuo seno mes esame įpratę, gal ir geras dalykas, aš sakyčiau, mes esame įpratę. Užsieniečiai tikrai, tie patys mūsų amerikiečiai, tiek ispanai, jie nedaro, jiems tas dėl trečios vietos toks atrodo. Jie žaidžia labiau dėl pirmos visi ir visi išeina. Taip kad manau, kad Lietuvos šiuo atžvilgiu, kadangi turim stiprią komandą Žalgirį, šalia jos rytą, tai puikiai galimybė kitom komandom iškovoti kažkokį tai medalį. Manau, kad lietuviams reikėtų daryti tą turnyrą. After yesterday, bad game, bad result. Today, most important thing for us was that we show character. And I'm proud because we show character and we forget that game from yesterday and we play with extra energy, extra motivation. We start very well in defense. Only thing what didn't work today with our defensive rebound, but at the end for us most important thing is this bronze medal from Lithuanian Cup. Treneris sakė, po vakar blogų rungtynių šiandien svarbiausia buvo parodyti charakterį. Didžiuojusi vyrais, nes pamiršome rungtynės vakar. Žaidėme su puikia energija ir motivacija, puikiai pradėjome rungtynės gindamiesi. Vienintelis nepavykęs dalykas šiandien buvo ginantis atkovojami kamuoliai, bet svarbiausia bronzos medaliai Lietuvos taurės turnyre. Klausimai. Coach, how serious is Žiga Dimets' injury and when can we expect him on the court?
he twist his ankle and look very bad right now. He must go with the national team tomorrow. Probably he will not play that FIBA window, and when he come back in Lithuania, we will see. But today, Sinovets play on his own risk, and he give us a lot today. He play with the rupture on on foot, and that's something what I must say. Klausimas buvo, kokia sudėtinga Žiga Dimetso trauma. Treneris sakė, kad koja dabar atrodo blogai. Rytoj jis turi vykti į nacionalinės komandos stovyklą, bet tikriausiai nežais per artimiausią FIBA langą. Ir kai grįš į Lietuvą, tuomet komanda matys. O šiandien Sinovecas, kuris taip pat vakar patyrė traumą, žaidė prisimdamas riziką sau ir labai padėjo komandai.